Valdančiųjų lyderis Ramūnas Karbauskis žada nacionalinį partijų susitarimą dėl švietimo. Jo teigimu, pasiūlymai galėtų būti teikiami per Seimo rudens sesiją. Karbauskis šiandien susitiko su švietimo ministerijos atstovais ir aptarė mažųjų mokyklų problemą. Ministerijos atstovai sako, kad Lietuva jau ne vienerius metus girdė Europos komisijos priekaištus dėl itin išplėtotų mokyklų tinklo. Mažose mokyklose dažnai formuojamos jungtinės klasės, pedagogai neturi normalaus darbo krūvio, o didžiąją išlaidų dalį sudaro ugdymo įstaigos valdymas. Vis dėlto valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis sako, kad šiuo metu veikiantis mokyklų tinklas yra optimalus ir jo mažinti nereikėtų. Palikti tai reikia ne valstybės sprendimo, o savivaldybių ir bendruomenių sprendimo. Mes finansavimo dėl to tikrai didinti neturime. Mes turime tiesiog leisti spręsti mokyklai pačiai. Reiškia, ir yra pavyzdžių, kada, sakykim, sujungia fizinio lavinimo pamokas mažoje mokykloje, ten ketvirtokam, penktokam ar kažkam, tai tokiu būdu susitaupo, vėlgi galima spręsti kitos klausimus, finansų trūkumą ir taip toliau. Tai yra mokyklos savo lankstumą, jos parodo savaip. Mūsų siekis yra vyriausybės, toks nutarimas yra, kad prie neskaitlingų klasių finansiškai išlaikymo prisidėtų pačios savivaldybės, tai diskutavome su Seimo nariais, kokios tai turėtų būti proporcijos tarp valstybės skiriamų lėšų ir savivaldybių skiriamų lėšų, nes suprantam ir tų nedidelių kaimo bendruomenių susirūpinimą, žinoma, kad mokyklos buvimas visą laiką tai yra socialiai labai jautrus klausimas ir bendruomenėm labai svarbus klausimas. Išnykus mokyklai, žinoma, ta socialinė situacija bendruomenėse pablogėja, kalbos nėra.